Aš Audrius, atvažiavęs į Kauno. Iš Kauno, iš Lietuvos, viena iš grupių, kartu su savo draugu Žilvinu, su žmona Laura ir Renata. Atvažiavom į šitą betifikaciją ir labai džiaugiamės būdami čianai, nes meldžiame savo maldom, prašom Don Alvaro užtarimo ir nuo šiol, kai jis paskelbtas palaimintoju, tą darysim dar labiau. Dėlsime dar kažkiau. Ačiū. Ta.